Labas vakaras, mėlyji BCF Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Su jumis sveikinamės iš Saulės miesto Šiaulių, Šiaulių arenos BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandieną turėsime galimybę ir, na, manyčiau, privilegiją stebėti rungtynes tarp Šiaulių ir Utenos Juventus krepšininkų. Panevėžio Lietkabelis yra priekyje. Šaulys iš viršaus. Tarsi būtent bei žvaigždė valdo Šaulys. Tikriausiai tarnavęs statusą BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Šikšnius iš toli 3 taškai su pražanga. Arvydas Šikšnius atsakė. Metimus sumetė Čepukaitis. Ir Juventusas pirmą kartą priekyje šiose rungtynėse užmestas kamuolys Benui Griciūnui. Būtent Sakas jau pažįstamas Lietuvos krepšiniui. Šikšnius iš toli mano toliau. Trečią tritaškį šiandieną išmetė jis. O čia Martinas Gebenas. Visas likęs laikas priklauso Juventusui. Gebenas. Bravo Tomui Dimšai, kuris dabar lygiai tą patį padarė ir Evaldo Šaulys. Staigi Dimšos verpste. Evaldo. Žemaitis, galbūt antras. Yra! Šiauliai priekyje, prabūtis. Lukošiūnas. Nacionaliniai krepšinio lygoje jis šėlsta, o čia trečias Šiaulių tritaškis. 5 sekundės, Antanas Udras. Į puolą į Runkauską, vėliau pats pasitaiso metimą Antanas Udras ir tokiomis pozityvimis nuotaikomis žiūrėčiai keliauja į rūbinės pasitarti. 55-48, dabar pertrauka. Žemaitis. Ignas Vaitkus iš toli. Tai yra kečiai. Ir drausmingiau žaidžia. 20-oji juves klaida. Greito atako Kristupą Žemaitį. Įspūdingai skraido jis. Kuščiukas prašo kamalio. Kadangi jis turi ūgio pranašumą prieš Lukošiūną. Jo kietai žaidžia Kuščiukas. Lukošiūnas nepatenkintas. Hamiltonui kirsti į baudos aikštelę. Pirmoji bandymų nepavyko, tačiau antrasis kaip iš natų. 73-74. Vaitkus, dar vienas sudėtingas jame, Evaldas Šaulys. Pataiko, Ignas Vaitkus nuo solo. Martinas Gebenas buvo toje vietoje. Su kamoliu šiaip netaip išlieka šiauliečiai ir čia Sajas Minklai. Aukštas intensyvumas. Gražiai judo kamuolys, Guščikas. Na, išmetė link krepšio jų arenoje. Nu, čia Vaidas Čepukaitis tildo. Žemaitis, dar sik iš toli. Šį kartą persistengė Kristupas, kamuolys atkovotas puolime, Evaldo Šaulys, 3 taškai. Kokios emocijos ir kokia atmosfera. 5 sekundės atakai. Stringa Šiauliai, Žemaitis iki galo. Kamuolį puolime, atsikova Jaudras, 2 taškai su pražanga. Ir ne tik trumpos, bet ir sėkmingos. Šikšnius. Pasaugino varžovą, išdžiūtas kruzonas, pataiko Šikšnius, tai dar ne vakaras. Tikiu tokia, kad nereikia leistinę tritaškio. Hamiltonas iš pokrepčio netiksliai, kova dėl kamuolio, kas ją laimės Šikšnius. Čia žaidimas koja, kamuolys atenka Šiauliams ir viskas. Krepšinio vakaras Šiaulių mieste yra baigtas 98-94. Šiauliečiai laimi šias rungtynes, neįtikėtinos rungtynės antroji.